lietuviško krepšinio gurmanai. Sveikinamės su jumis iš Šiaulių arenos. Karaliaus Mindaugo taurė tęsiasi. Antrasis etapas susitinka vietos Šiaulių Šiauliai su Prienų Cbet klubu. Būtent Arnas. O, kaip čia gražu. Varkų šiauliečiai išlieka su savo startiniu penketu. Iš toli Aurimas Urbanas ir čia jis priverčia. Žiūrėlėje pasrokas ima kamuolį. Tolimas perdavimas, jis tikslo nepasiekė ir čia Martynas Varnas. Žustys gauna bloką iš varžovo. Bet Lukui Leckui kamuolys slystelė iš rankų. Benas Griciūnas dėjimas. Šiandien Mindaugas Lukauskis šį vakarą. Benas Griciūnas prieš žemesnį Martyną Varną. Po vienodas tarp šių dviejų komandų. Bet nukrito į penktąją poziciją, o čia Vaidas Čepukainis iš jauną komandą. Jeigu mes nekalbėsime apie veteranus, Dešilsas iškišo kamuolį, valdo Šaulys iki galo, du taškai plus pražanga. Koks? Daugas Lukauskis gauno kamuolį ir žaibiškai išmeta jį. Šeštas tikslus. Ir Spencerį. O ir čia pataiko. Šiaulių gynėjas iš toli. Elička link krepšio, labai drąsiai žaidė Arnas, gali dabar pasidžiūrėti. Geba iš toli pataikyti Udras. Čia tarsi be gynybos. O čia perdavimas ir dovanėlė varžovams iš viršaus Kristupas Žemaitis. Lukauskis turėjo laiko prisitaikyti veteranas ir... Perdavimas Lukauskiui, šis vos priėmė kamuolį, atakuoja iš toli ir pataiko ko 16 taškų. Kova dėl kamuolio, perimtas jis, Šiaulys iš po krepšio, du taškai. Ir aikštės šeimininkai vienas. Ardi, renda po krepšių, prasėmė tą kamuolį ir koks grabus epizodas Molinėjantas. Prieš šakus dar kiek daugiau nei 4 minutės ir par puikiai. Gynyboje susitarė Šiauliai, Dešilcas, Hardys iš viršaus. Vienas taškas skiria komandas, Minotas iš toli pataiko. Viską. Ir jos bus praktiškai manulio. Rokas Gustys blokuoja varžovą. Amerikietis Dešilcui. Hardy iš toli 3 taškai. Šiandieną 3 taškus. Kadangi po savaitės laukia atsakomosios varžybos. Antanas Udras pataiko dar ir tolimą metimą. Šiauliečiai išneša išties sveiką kainį. Jiems pavyksta laimėti šias rungtynes.